Nugi greit važiuojam tas taks, tuoj bus, važiuokit tik greičiau ir viskas. Ir tuoj tas taks bus, neriokščiai, greit. Dar ne mašinis nebus. Malūną pasižiūrėti. Thank you.
Kipužę. Va, ten jie, matai. O dar vienas. Toliau dar. Taip pat didžiausia. Privatyti, gal sakau, mažinė. Taigi grįžim, galėsim vietą nuveikti. Irgi, nu kušyra, aš nesuprantu. Rūpužį pamatė, Rimvylė. Ko tu rūpužį eis, tą pavalgys? Rimvylė. Nu, Rimvylė. Rūpužį pamatė, rapojančio, grįžt atgal. Palaukėm, grįžt, Rimvylė. Va, ta vien yra, čia nesirinks vis. Va, balų visokį, va. Ai, suvažinėt. Jau, va. Va, balų visokį. Ne, dar Rimvylė.
Kokia dydė? Labai neatsilyk nuo mūsų vadukas. Tas dvars, kasas, čia kažkas vyks, neįvažiuosim. Ar važiuojam, parką važiuojam pasižiūrėti. Ir balą tenkins ir parką kažkur. Užtvanką pasižiūrėti.